jos yra geras. Komanda yra puikiai paruošta kitą sezoną. Ir tiesiog džiaugiasi grįžti į Kauną ir žaisti futbolą Lietuvoje. Taip, be abejo, turi šeimą, mano žmona yra Lietuvė. Turim veiką, tai planuojam kol kas gyventi Lietuvoje, tiesiog sportinė forma yra neblogai. Pradžio sezono neblogai, laukia sunkus darbo pasiruošti sezonai. Tai va, tikimės išspausti ko gero iš šį sezoną, pagauti ko aukščiausią vietą. Paimti ko aukščiausią vietą. Džiaugiuosi, kad Hegelman yra gera struktūra, nuo mažiausio amžiaus vaikai pradeda treniruoti ir gali užaugti, pradėti žaisti vyrų futbolę. Tai yra labai gerai. Ir labai daug yra jaunų, talentingų žaidėjų, kur nori žaisti futbolą, nebijo žaisti futbolą ir kovoja. Čia yra puikų tandemas, labai daug žino apie futbolą. Artūras yra labai patyręs treneris, kur dirbavo aukščiausio lygį futbolį, ne tik Lietuvoje, taip ir Rusinį. O Tadas yra jaunas perspektyvus treneris, kur nori siekti ko aukščio, išspaus ko aukščio iš savo karjeros. Tai manau, čia yra labai gerai mūsų komandoj, todėl mes norim išspaus ko daugiau iš šitos komandos. Komandoj yra labai daug žaidėjų, kur anksčiau žaidavom kartu ne vienam klube. Tai yra labai gerai atmosferai, yra puikiai. Tai manau, tai va.